Ar žinai, kas aš? Nu, taip. Kas tu pavėlėjau? 25 plus 3, aš čia dar gyvas. Pažiūrėk į mano akis, suprasi motyvus. Negaliu išeiti už čiomis, tai dar yra palikimas. Ne, nusiramink. Išeisiu tik pasodinės, Išnes auksinės, Kas su giliai pažemė. Kada matytų mine? Palieku žymę žvyrę. Praižau padrišio žvaigždę. Ar atsiminsi mane? Aš nelaikausi iš paskutiniųjų. Pusę laiko nežinau kur esu. Pusę laiko dar būnu vaikų. Neatsilaikau pas tave grįžtų. Kas mane supa, ne visko tikiu. Daug ką išmokau toli nuo namų. Susisukęs į akmenį kartais guliu. Mano gynyba galva nusiskus. Nėra ką pasiskus, nėra čia jūs. Mano pamokos vyksta sunkioju būdu. Klausiu, kam to reikėjo, man akivaizdu. Būti išmokau, kai vienas esu. Kai mano muzika vos uždirbo ant pietų. Ten nebesugrįšiu, nors viskas ratu. Tu, ratu, ratu. Įsgyjom su laiku. Tik minutę šlovė. Vienu, kad aš vaikštė. Norėjai spindė. Šiandien kaip morė. Gal jau tavo eilė. Užsipilnė foje. Ką tik mirė žvaigždė. Liko tik tai sudegti. Čia mano eterio testas. Iš kėdus nebėra kur bėgti. Liko tik tai sudegti. Pagal balsą aš tenoras. Pagal pareigas bus. Nes gaudaus natos. Ofise turto daugėja, pasikeičiam kodą. Kažkas mane slepi, pastovi atrodo. Užtrauktus užuolaidos kambarį jodis. Kas vėl nevėliojasi, dienos vienos. Aprasojusiam veidrodį, jau nebe žmogus. Serialai platformose, nebe įdomus. Tai žiūriu tutorialus. Visus trailerius matęs kaip kino guru. Prieš einant miegoti, pažiūriu tik to, kad užbėg negaliu. Iš kur tiek žmonių sužalotų. Neina atitraukti akių. Nes mes užauginti ant faro ir 2-4 valandų. Visi užsiparinę, kambarios užsidarė. Gyvenimas jau kaip akvariume. Lankyti terapiją tapo kaip sporto šaka nacionalinė. Per teleką rodo lavonus, kad gultų ramiu mano sąžinė. Ko mes stebimės? Geriausių laikų vis dar rodo nesąmonę. Tik minutė šlovė. Vienu kritu žvaigždė. Norėjai spindė. Sutekė kaip morė. Tavo eilė užsipilnė foje. Tik minutė šlovė. Ką tik mirė žvaigždė.